Ok, pues nós quando presto. Lenta. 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 Teisėjas. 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 T, t, t. Teisėjas. Teisėjas. Švilpė. Teisėjas. Ai, teisėjas, teisėjas. Utena. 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 Samienas. Samienas. Dvigubas. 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 Tankas. Lankas. Tankas. Tankas. Taip. Raištelis. Raištelis. Laikas. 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 Taip. Vyras. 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 Va. Taip. Vyras. Vyras. Aš tu vyras. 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 Davin, neblogai. Aš visi vyčiau. Aš, manau, gerai variau, bet tu nelabai. Jokutis. O, šitas atsidurs LKL Instagrame.